Sveiki. Šį kartą studijoje mes dviese, mano pašnekovas, jums jau neblogai pažįstamas, Švento Pranciškaus ir Švento Bernardino vienuolyno gvardijonas, kunigas Arūnas Peškaitis. Sveiki. O laidos tema. Neseniai mirė šviesios atminties Felicija Nijolė Sadūnaitė. Taigi, kadangi mano pašnekovas ją gerai pasirodo pažinojo ir ilgą laiką pagalvojama padaryti šią laidą tiesiog skirtą Nijolės Sadūnaitės atminimui ir pagerbimui. Taigi, gal pradėkime pirmiausia nuo jūsų įspūdžių apie ją. Galbūt kažkokie į viešumą nepatekę, jums žinomi dalykai iš pokalbių su ją. Tai... Žinot, kalbant apie įspūdį, apie Nijolę Feliciją seserį, turbūt pirmieji įspūdžiai, kurie mano buvo apie ją ir su ją, labai seni. Iš tikrųjų, tie dalykai kažkiek pateko į eterį, bet manau, kad daugelio jau yra pakankamai užmiršti. Tai buvo 1987 metai. Ir tais metais, rugpjūčio 23 dieną, prie Adomo Mickevičiaus paminklo Vilniuje, susirinko keli šimtai žmonių, kad pasmerktų Molotovo-Ribbentropo paktą. Primenu, kad tais metais dar Lietuvoje valdė LKP CK pirmasis sekretorius Griškevičius, kuris buvo... Tikrai labai konservatyvus, fundamentalistas, komunistinis ir jo valdymui, aišku, jau buvo nedaug likę, niekas to nežinojo, bet iš esmės tai buvo jau likę keli mėnesiai, nes berods tų pačių metų lapkričio mėnesį jis mirė. Tačiau tuo metu dar buvo jis ir nors Maskvoje jau prasidėjo persitvarkymas, viešumo politika, Michailas Gorbačiovas, sakė tikrai drąsius tekstus, drąsias kalbas. Maskvos laikraščiai žurnalais pradėjo spausdinti atsiminimus žmonių apie Stalino represijas. Lietuvoje visa tai buvo užgniaušta ir tylu. Ir štai kažkas, keli žmonės, kurie nepabūgo tylos, nepabūgo represijų, iš tikrųjų galimų represijų, jie organizavo šitą mitingą. Primenu, tuo metu nebuvo nei Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio, nei jokių kitų organizacijų, kurios dengtų tuos žmonės, jie, kaip sakant, taip žargoniškai tariant, jokio stogo neturėjo. Tai buvo pirmiausiai Nijolė Sadūnaitė ir Antanas Terleckas. Buvo ir kitų, Bogušis, Julius Sasnauskas. Tačiau šitie žmonės buvo turbūt žymiausi ir reikšmingiausi tame įvykyje. Tas įvykis buvo visaip niekinamas, menkinamas. Tarybinė Lietuvos, tarybų Lietuvos žiniasklaida jį parodė kaip kažkokių tai neadekvačių kelių žmonių susibūrimą, kurie nesupranta, kas yra tikroji laisvė. Ir kalba apie neegzistuojančius Molotovo-Ribbentropo pakto dokumentus, nors po metų jau vyko sąjūdžio organizuotas mitingas Vingio parke, mes puikiai tą turbūt žinome bent iš istorijos visi. Na ir štai, po šito mitingo parodė epizodus iš to mitingo, kaip jis vyko, norėjo rodyti labai... negatyviai operatoriai stengiasi visaip karikatūriškai parodyti personažus, kurie kalbėjo arba organizavo. Ir aš tada pirmą kartą pamačiau Nijolę Feliciją. Su tokiais atsimenu labai gerai akiniais nuo saulės, jinai kalbėjo ir nors ją labai norėjo parodyti turbūt kaip kažkokia isterikė, kuri fanatikė, kuri nesutinka su realybe, jinai man atrodė didvyrė. Moteris nebijanti kalbėti, nebijanti sakyti tiesos, man jau tuo metu atrodė didvyrė. Ir ta didvyrė
aš taip įtariu, mane įkvėpė. Taip, tie metai man buvo ypatingi, šiaip 1987-ieji. Tai buvo metai, kada aš, na, taip atsiverčiau, aš įtikėjau Kristų ir buvo toks karštas krikščionis. Na ir po to mitingo institute, kuriame dirbau. Tai vadinosi Liaudies ūkio specialistų tobulinimos institutas. Pradėjau rinkti parašus. Buvo toks nurodymas iš partinės organizacijos. O partinė organizacija turėjo paklusti visi. Aš buvau neišimtis. Aš nebuvau partinis, bet partinė organizacija buvo ta, kuri diktavo sąlygas ir procesus institute. Parašus po peticiją, kad mes smerkėme mitingą. Ir tas mitingas neišreiškia Lietuvos liaudies valios. Aš tikrai galiu pasidžiaugti Dievo malonę, aš nepasirašiau šito. Nepasirašiau, na, niekas nuo to nenukentėjo, aišku, gausybė parašų ten buvo, tiesą sakant. Aš nepasirašiau ir aš atsimenu, kad aš tą Nijolės įvaizdį tada mačiau ir galvojau, kad, na, aš bent tiek galiu padaryti, aš galiu nepasirašyti. Aš atsimenu po to, čia buvo koks turbūt rugsėjo, spalio mėnuo jau 987-ųjų. Pas mus atvažiavo dėstytojas iš aukštosios partinės mokyklos prie LKPCK, psichologijos dėstytojas, kuris surinko visą, nu ne visą, bet ten labai tas institutas buvo didžiulis, jis neįmanoma visus surinkti, bet daugelį surinko į tą salę, kuri paprastai vadindavosi aktų salę, tai keistai. Ir sakė, na, vienu žodžiu, jūs čia apsiraminkit, čia kai kurie iš jūsų nepasirašė peticijos, ir jūs nesuprantat, kad visa tai, čia visi tie persitvarkymai ir viešumai baigsis. Čia yra Maskvos kaprizai, kurie greit baigsis, taip aš cituoju, aš taip įsiminiau šitą. Nes LKPC, mes turim savo LKPCK, lygiai kaip kukurūzų kampanija kažkada nepraėjo, taip nepraeis ir šita. Ir mes jau, sakė, jau persitvarkėm ir jau įgyvendinom viešumą, viskas. Na, ačiū Dievo, jo žodžiai, aišku, buvo nepranašiški, bet man jie įsiminė. Ir aš galvoju, kokios turėjo būti dvasios sesuo Nijolė šitoj atmosferoj. Taip aš neveltui pasakau moteris, nes, na, vis tiek tai trapu, tai yra sunku. Ir fiziškai aš girdėjau, kad, aš nežinau šito tiksliai, bet aš girdėjau, kad ją sumušė po šito mitingo. Niekas negali turbūt pasakyti, kas sumušė, bet galimai tie, kurie buvo labai nepatenkinti jos dalyvavimo. Na va. O aš su ja susipažinau jau vėliau, aš manau, maždaug 1993 metais. Tai reiškia jau po nepriklausomybės paskelbimo Šventų Jonų bažnyčioj. Aš gerai atsimenu šitą faktą. Mes susipažinom ir jinai, ką aš pamenu, vat praėjo 30 metų nuo to laiko, kai mes susipažinom, jos nepaprastą džiugumą, jos tokį optimizmą, giedrumą. Ir maždaug tais metais ar kitais metais, aš jau dabar nebemenu, gal 94-ais iš tikrųjų buvo tas įvykis, mes susipažinom 93-ais, bet 94-ais buvo toks įvykis, kada turėjome ekumeninį susitikimą su tada labai tokia augančia populiaria tikėjimo žodžio bendruomenė. Jonų bažnyčioj. Šiaip šventų Jonų bažnyčio tuo metu buvo viena tokių traukos centrų, nes tai buvo ir dėstytojai, aš dirbau tuo metu universitete, ir studentai, kurie rinkdavosi, tai buvo didelė bendruomenė, labai aktyvi, vadovaujama kunigo Eitvido Merkio. Ir va, buvo pakviestas tikėjimo žodis, jų vadovai, jų muzikinė grupė. Buvo toks labai gražus vakaras, jų Ditalytaitė gėdojo, aš atsimenu. Ir kažkas iš tikėjimo žodžio, aš tikrai nepamenu kas,
prie altoriaus kalbėdamas sakė, kad na, mes esam viena Kristuje, bet vis tik mes negalim pripažinti, kad jūs meldžiatės Marijai, kad Marija yra kažko išskirtinė, švenčiausia mergelė Marija. Tai yra moteris tarp moterų ir panašiai. Ir aš pamenu, kaip tam žmogui, tikrai nepamenu, kas tas žmogus buvo, bet turbūt čia netaip svarbu. Sesuo Nijolė priėjusi po renginio pasakė, sako, ne, Marija nėra moteris tarp moterų. Mes tikim, kad ji yra Dievo motina ir turbūt ne kiekvienai moteriai tai duota. Ir jūs nekalbėkit taip, kad jinai yra moteris tarp moterų. Jis paprašė, sako, nekalbėkit, ašgi ne visada girdėsiu, jūs žinoma galit kalbėti. Bet jūs, na, jeigu jūs pagalvotumėt, jūs ir nekalbėtumėt, būkit gerai, nekalbėkit taip. Ir taip gražiai prašė, ir suprantat, aš galvoju, bet tada aš pamaščiau, tai moteris, kuri nebijo kalbėti tai, ko jinai tiki. Ir tikrai jai labai nedomina, kokia yra konjunktūra, vat koks vakaras, tarkim, ne, ekumenizmas, čia mes nutilėkim negražius kampus, viskas praėjo gražu, bet jinai turėjo ką pasakyti. Ir jinai pasakė. Tai vat pirmi mano atsiminimai apie Nijolę. Iš ties tas moteris tarp moterų tai yra sumenkinimas, tam tikras trivializavimas mano Marijos. Ir būtent Nijolė Sadūnaitė tai būtent labai taktiškai ir vietoje sureaguoja deramų būdų. Gaila, man jos neteko pažinoti ir susitikti, va, kai vyko tas garsusis mitingas, apie kurį pasakojote. Tai, na, aš buvau vaikas ir toli nuo Vilnios, bet gandas apie tai pasiekė greitai, tiek iš tūpų, tiek iš žiniasklaidos. Aš atsimenu įspūdį, būtent ne paties mitingo, kurio nemačiau, bet būtent šitą didžiulį žiniasklaidos puolimą. Tas technologijas, kurios neseniai irgi buvo vėl įsitrauktos, būtent ieškoti bjaurių kadrų, nufotografuoti būtinai tuos žmonės kaip priekiančius, kaip piktus, ieškoti kokį nors kuo atgrasesnį būdą, kaip pateikti ir kaip nors įrėminti diskredituojančiai, bandyti parodyti, kad jie taip, jie neatstovauja Lietuvos visuomenės, atstovauja nežinia ką, kažkokį marginalų pogrindį, kuris nežinia iš kur čia atsirado, galbūt invazija iš kokios nors nedraugiškos šalies. Tuo metu Amerikos tikriausiai. Taip, vis tos pačios technologijos. Ir beje, įdomus niuansas, kurį papasakojote, kad va, tas bandymas buvo nureikšminti mitingą, sakant, kad čia Maskvos kaprizas, supraskime, Lietuva atsiminė turinti autonomiją ir galimybę šiek tiek pasipriešinti metropolijos komandoms, kaip tik va, tokiu niekingu būdu. Nes nesvarbu, iš kur priminsis signalas, šiuo atveju geras signalas, tai gal nelaikas atsiminti apie mūsų unikalumą ir savivaldą. Tai panašiai, kažkodėl Lietuvoje vis taip vyksta visuomet, tarkim, įvairios institucijos, įskaitant akademijos, jos turi formaliai autonomiją, bet kažkaip atsimena tik tada, kai reikia ją panaudoti kam nors blogam, negražiam ir neteisingam. Tada, kai galėjau naudoti, pavyzdžiui, priešintis prieš galimybių pasų, terorą, ne, tada nėra, mes jokios autonomijos neturim. Ir niekas nesakė, kad gal čia Europos Sąjungos kaprizas, ne, gal mes ir patys kaip nors. Kažkokia bjauri tendencija, kuri pasirodo buvo jau tada ir jinai vis laikosi. Tas tiesa, iš tikrųjų. Mes matom, kad na, noras pasakyti, kad mes esam kažkokie kitokie, gimsta tada, kai reikia, atrodo, kai reikia ginti žmogaus teisės, ginamos ne žmogaus teisės, bet kažkokios grupės arba valstybės teisės į žmogų ir visiškai nuvertinami bet kokios galimybės kitokių požiūrių. Ir jeigu net tie požiūriai eina, tarkim, iš kažkokio centro, iš metropolijos, jie tada tampa blogi, mes esam teisūs. Bet tie mes, kas tie mes? Tai, kai jau sakote, aš sutinku, tai paprastai yra kažkokia valdanti grupė, kuri turbūt nori išsaugoti savo valdžią. Ir vat, grįžtant prie sesers Nijolės Felicijos, aš noriu pasakyti dar vieną dalyką, kurį ir pasakysiu dabar. Ji buvo visada prieš valdančias grupes. Jeigu mes galim prisiminti Nijolę, tai aš ją prisimenu pirmiausia. Po to mes pakankamai dažnai bendraudavom, mes susitikdavom po šitų vat, metų jau 93-ųjų. 94. Aš ją prisimenu visų pirma kaip tą, kuri bekompromisiškai kalbėjo tai, kuo jinai tiki. Aš nenoriu sakyti taip, kalbėjo jinai tiesą visada. Na, taip, mes visi esam subjektyvūs. Mes galim klysti.
mes galim nesuprasti kai ko ir tai yra turbūt suprantama, kad taip yra gali būti. Tačiau yra vienas labai svarbus dalykas ir ypač krikščioniškoje antropologijoje, tas yra tikrai svarbu, kalbėk tai, ką liepia tavo sąžinė. Ką liepia tavo sąžinė, taip visko gali būti su ta sąžinė, jinai gali būti ir klystanti, ir užmigusi ten visokia, bet užmigusi, jeigu užmigusi, tai tu ir nekalbėsi, bet jeigu neužmigusi, tu kalbėt turi tai, kas tau atrodo teisinga šiandien. Net jeigu turi klysti, bet jeigu tu kalbi tai, kas tau atrodo teisinga, tu esi teisus iš esmės. Nes tu prie nieko neprisitaikai, tu nieko ne, kaip čia pasakyt, nepadlaižiauji, nežiūri į konjunktūrą, nežiūri į tai, kas yra madinga, kas yra saugu. Tai aš galiu paliudyti iš ilgo tikrai bendravimo su seserimi Nijole, jinai to niekada nežiūrėjo. Jinai kalbėjo ir laikė savo pareigą kalbėti tai, kas gali būti tiesa jos požiūriu ir kvietė ieškoti tiesos. Tai šia prasme, ji buvo pati, pačia giliausia prasme, pilietė. Pilietė tos Lietuvos, kuri yra, nežiūrint santvarkų ir valdžių keitimus, yra visada yra. Jinai tą Lietuvą mylėjo. Dar vienas dalykas. Jinai buvo nepaprastai gailestingas žmogus. Jinai mylėjo žmonės. Na, turbūt daug kas ir skaitė jos atsiminimus, jos parašytus, ačiū Dievui, įspūdžius. Juk ją suimdavo, jinai buvo teista, jinai buvo kalinta. Ir jos tekstuose aš niekur neradau neapykantos. Mane tas stebino aš. Nu, pats esu žmogus ir aš žinau, kaip neapykanta gali greitai paimti tave ir tu gali užsiplieksti ir pasakyti, kaip tu nekenti, kaip tu nemyli. Nijolė tokia nebuvo. Man jinai pasakojo, bet aš taip atsimenu, kad lyg ir jos knygoje tas yra, nors nu, negaliu garantuoti, bet jinai man pasakojo. Jinai sako, mane suėmė žvėrinę saugumiečiai, vežė į tą savo kalėjimą, tą būstinę, kur buvo tuo metu LTSR valstybės saugumo komitetas. Sako, aš rožančių turėjau ir meldžiuosi, tyliai taip meldžiuosi. O jie su nerime sako, ką tu ten burbi, ką jūs ten burbat, ką jūs ten burbat, baikit. Nesako, vaikeliai, už jūs meldžiuosi, o kas už jūs pasimels? Ir tai nebuvo kažkoks toks spontaniškas vienintelis poelgis, nei tą darydavo nuolat. Iš tikrųjų, jog tai, ką jinai pernešė, tai yra kankinimas, nemiga, naktiniai tardymai. Ir jūs įsivaizduokit, aš dabar peršoku daug dešimtmečių vėliau. Aš su ja kalbėdamas apie tas patirtis, aš niekada negirdėjau jokio pykčio. Sako, jie vargšai. Ką jūs sako, tėvė Rūnai vadindavo, jie vargšai. Viskas, sako, reikia melstis už juos. Kas už juos pasmels? Dabar aš peršoko visiškai neseną laiką. Suprantat, jinai mirė labai netikėtai iš tiesų. Aš nežinau dėl ko ir kas atsitiko. Bet iš esmės tai mirė jinai, na, man labai netikėtai, nes mes dar bendravom visai neseniai prieš mėnesį kokį. Ir būdama eidama 86 metus, jinai į klausimą, kaip Nijolė jūsų sveikata? Ant visų 10, tai sakydavo, 10 balų. Niekada negirdėjau jokio skundo, niekada negirdėjau jokios aimanos. Ir todėl aš buvau taip, nu, ramus toksai, aš absoliučiai negalvojau apie jos sveikatą, jinai buvo puikios sveikatos, puikios būsenos ir aišku, jos mirtis mane sukrėtė, taip tikrai, nes tai buvo labai labai netikėta. Ir nelaukta, na niekas nelaukia mirties, bet na, žinot, būna, kai žmogus serga ilgai ir tu supranti, kad tai bus, čia buvo tiesiog taip vat netikėta ir
Sena krikščionių tradicija sako, tas, kuris mirė per Velykų aštundienį, eina tiesiai į viešpaties puotą. Tai aš tuo tikiu. Tai va. O beje, būtent aš galvoju paklausti, kaip jinai galbūt kas sirgo, kažkokia sunkia liga pasirodo, ne viskas nutiko staiga. Taip, staiga. O koks buvo jos santykis su visais paskutinių metų mūsų politiniais keistais kurioziškais įvykiais, tiek apskritai, tiek turi minti konkrečiai šitą vadinamą pandemiją? Jo, ačiū už klausimą. Jos santykis buvo... Apie pandemiją, tiesą sakant, nelabai. Žinau, mes kažkaip apie tai nelabai kalbėjom, bet santykis su įvairiais dalykais jos buvo labai vėlgi tiesus. Jinai man yra pasakius, aš nepatikrinau to šaltiniuose, bet nu, netikiu, kad nemėlotų. Sako, Arūnai, mane Tarybų Lietuvoje teisė vieną kartą, o Lietuvos Respublikoje 3 kartus. Ar teisminiai procesai buvo pradėti? Aš nežinau, aš tik šitą sakau, ką jinai pasakė. Tai va, tai aš atsimenu, turbūt pirmas jos didelis toks viešojo erdvėj. Kalbėjimas apie tai, kas vyksta Lietuvoje, įvyko per vadinamus Garliavos įvykius. Atsimenat, tai yra mergaitė, buvo įtarimai, kad jinai buvo tvirkinama, įtarimai taip ir nebuvo ištirti, nesuvokiamo būdu. Žuvo arba mirė visi žmonės, kurie galėjo liūdyti arba pasakyti kažką. Ir galiausiai teismo sprendimu ta mergaitė buvo paimta ir atiduota mamai. Liko labai daug klausimų. Kur ta mergaitė? Kodėl taip? Kodėl nebuvo atsakyta į tuos klausimus, kuriuos taip Drąsius Kedys mes jį... Aš neturiu savo teisingumo verdikto šitoj byloj. Aš tiesiog sakau, ką aš mačiau ir ką girdėjau ir ką jaučiau. Tas pats Drąsius Kedys, jisai metai, šitą aš tikrai žinau kaip faktą, metai iki įvykių jis kreipėsi į žiniasklaidą pačią įvairiausiai ir į teisėsaugos institucijas prašydamas ištirti, ar jo dukra netvirkinama. Metai tylos ir tada baisus įvykiai, bet visiškos tylos, jokios reakcijos. Tada jo jis nužudė, po to jį nužudė, paskui viskas taip, ar nenužudė, ten sakė, kad jis mirė, jis užspringo, aš nežinau. Tai buvo labai keisti dalykai, be galo keisti, ir Nijolė tai atkreipė dėmesį. Jinai sakė, mes turim teisę žinoti tiesą. Mes, Lietuvos žmonės, turim teisę, kas čia vyksta. Čia galbūt pirmas nerimo signalas to istorijoje yra, kaip buvo visi tie, kurie tame dalyvavo, kurie buvo įsitraukę ir norėjo sužinoti tiesą, kaip jie buvo žiniasklaidoje vaizduojami, būtent kaip visokie marginalai, kaip bepročiai, kaip psichiniai ligoniai ir panašiai. Tiksliai tas pats planas, kurį mes matom, kaip iš parvoštuko įsitraukimą, viskai tik vyksta kiti nauji įvykiai, naujas kontekstas. Pirmas, kaip sakant, ir pirma repeticija. Violetiniai, blogiečiai. Agentai, viskas panaudota. Tuo žmonės nuolat apibūdint su didžiausiu pasišlikštėjimu, niekaip neiti su jais į jokį kontaktą, jokios žurnalistikos, kuri bandytų seaiškinti, kas čia įvyko, ar bandytų bent suprasti, kaip jie galvoja, bet tiesiog kažką įvardėm didelį segmentą visuomenės, kaip tokį, su kuriuo neįmanoma kalbėtis, kuris yra už diskurso ribų, ir tada badom į juos piršas su pasišlikštėjimu, va šita bjauri psichologinė operacija. Panikos kėlimų ir atgrasimų, kuri kaip tam tikra psichotechnika naudojama. Jinai tikrai aš su jumis visiškai sutinku. Ir Nijolė su jumis sutiktų. Jinai tą patį matė. Jinai tą sakė. Ir buvo toks, nu, turbūt labai stiprus man įspūdis, kada jinai gaudama laisvės premiją Seime. Jinai savo kalbą paskyrė jau tiems praėjusiems, gana jau 3 metai turbūt buvo po tų įvykių, aš nežinau kiek, dabar nepamenu. Ir jinai sakė, aš tik tai noriu paklausti, kur yra Deimantė, kur yra ta mergaitė. Jeigu jinai mirus, aš norėčiau nors gėlių padėti ant jos kapo. Ir jinai garsiai išsakė tą nerimą, kuris gyveno daugelio žmonių marginalizuotų. Žmonių širdyse ir mintyse. Tiesą sakant, tada jinai mane irgi paskatino būti visada su tais, kurie yra marginalizuojami. Net nepriklausomai nuo to, ar gal aš ne visai sutinku su jų nuomonė, bet jeigu yra
skriaudžiami, marginalizuojami, ištremiami už ribos. Aš negaliu kaip krikščionis būti nesu jais. Jis rodė tą pavyzdį. Jai net mikrofoną paskui išjungi. Jai neleido pabaigti to, ką jinai norėjo pasakyti. Ir jinai, bet jinai tą sakė. Ir jokios premijos, jokie dalykai nesustabdė jos. Ir tai buvo ne vienintelis atvejis. Ir žinoma, sesuo Nijolė, jinai buvo na, visada tokia. Jinai, jeigu mes iš jos norim labai juoktis ir sakyti, ai, ką čia sąmokslo teorijos, čia viskas nebuvo taip, tai pasijuokim tada iš jos laikysenos, kuri buvo visą sovietmetį. Ta laikysena, ne kelis metus, bet visą sovietmetį. Tai yra žmogus, kuris nuolat ieškojo tiesos, gyveno tiesą ir kovojo už tiesą. Ir vat, kalbant apie, sakysim, jau tuos, na, ar taip keista sakyt, paskutinius metus. Ne paskutiniai, jie buvo ilgi metai pakankamai, gal ir 10 metų paskutinių, jeigu jie paskutiniai, ar ne. Tai jinai man dažnokai paskambindavo. Mes kartu rūpinomės vienu kaliniu. Aš dabar nenoriu atskleisti jo tapatybės ir kas jis buvo. Tai irgi labai kontroversiška byla, bet tebūnie. Ji turėjo savo įsitikinimus, Nijolė. Nesvarbu, bet jinai svarbiausia, kas buvo. Jinai tą kalinį globojo kaip motina. Ir jisai man sakydavo, jeigu nesesuo Felicija, aš būčiau niekas. Aš nebūčiau niekada pažinęs Kristaus, aš nebūčiau pažinęs žmonių meilės. Taip, jinai nuolat globojo šitą kalinį. Ir jinai man dažnai skambindavo, mes kalbėdavomės ir... Ir net ir toj situacijoje, kada tikrai tas kalinys buvo sunkioj situacijoje, ir jinai pati buvo sunkioj situacijoje, kad jinai nieko negali daugiau padėti, jinai norėtų, bet negali. Jinai niekada neprarasdavo optimizmo ir vilties. Ir jinai sakydavo, aš visada galvoju, kad Dievas suras tiesą. Ir baigiantis pokalbiui, vat, irgi turbūt viešumoj to niekada nebuvo, ir tai taip aišku nebuvo. Telefonu, jinai sakydavo, tėveli, palaiminkit mane. Aš ją palaimindavau, vardan tėvo ar sūnaus ir šventosios dvasios, bet visada pagalvodavau, koks aš tėvelis. Bet nei kitaip nemokėjo. Ir čia dar vienas dalykas, kuris man atrodo labai svarbus, kalbant apie seserį Nijolę. Kaip nuolankumas dera su principingumu. Mes kažkodėl dažnai ir krikščionys painioja tuos dalykus, kad nuolankumas tai yra visada toks konjunkturizmas. Ne, nuolankumas yra ten, kuris turi būti. Nuolankumas prieš Dievą, prieš tikrovę, tą, kuri yra aukščiau tavęs. Ir jinai mane žiūrėjo taip kaip į žmogų, bet ir kartu kaip į kunigą, kuris vat, gali ją palaiminti. Ir jinai visiškai nebijojo to paprašyti ir darė. Bet jinai, aš tikrai tikiu. Aš tikrai esu įsitikinęs. Jeigu aš jos prašyčiau daryti kažką, kas prieštarauja jos sąžiniai, jinai niekada to nedarytų. Niekada. Tai yra laikysena, kuri būdinga šiaip jau šventiesiems. Pavyzdžiui, šventajam Pranciškui Asyžiečiui taip pat. Taip, ir krikščionių kankiniams. Taip. Jinai vienas iš nedaugelio žmonių, bent Lietuvoje, kurie demonstruoja, kas tai yra asmens laisvė, kas yra ją branginantis ir jie disponuojantis žmogus. Kai tuo tarpu būtent iš karto nuo mūsų nepriklausomybės prasidėjo iš pradžių nuolatinis linksniavimas žodžio laisvė būtent tautos kontekste. Tautos laisvė, o asmens taip pat įlėkim ir visą laiką tai sukimdavo nejučiai į kažkokią opoziciją. Aš, pavyzdžiui, mokykloje tuo metu buvau susidūręs su tam tikrom represijom, atsiranda kontrolė, kaip rengtis, kaip nesirengti, ką skaityti, ko neskaityti. Ir taip toliau, ir čia kaip tik tuo metu, kai daug kalbam apie mūsų pasiektą pagaliau laisvę. Ir visokios partijos, kurios deklaruoja atstovaujančios krikščioniškas vertybės, kaip jūs sako, įskaitant mūsų konservatorius, bet ne tik, jos paprastai irgi piestu stoja prieš asmens laisvę. Tai būtent Nijolė būtų išimtinis atvejis, turbūt turinti specifinį santykį su tomis atsitkrikščioniškas vertybės ginančiomis partijomis, nes klausimas, ką jūs gina? Jūs gina kažkokį kolektyvizmą, tuo prisidengusi pastangas užčiaupti kiekvieną individą, pamokstavojam tiem būtent apie nuolankumą. Ir užpuolant kaip puikybė kiekvieną tiesiog drąsią argumentuotą laikyseną, žodžiu, kas tu čia toks, kad drįsti manyti, kad tu supranti tai, ko nesupranta arba apsimeta, kad nesupranta kiti.
Be abejo, be abejo, Nijolė visada buvo už asmens laisvę, visiškai. Ir laisvė pirmiausia, ir jinai nebuvo filosofija, bet jinai, taip jinai beje buvo labai skaitantis žmogus, mąstantis žmogus. Ir jinai nebuvo galbūt taip kategorijom išryškinus savo pozicijos, bet visų savo gyvenimų jinai teigė, asmens laisvė yra svarbiausia. Jeigu nėra asmens laisvės, mes negalim iš viso kalbėti apie laisvę. Taip, tiek šeima, tiek tauta, tiek valstybė susideda iš asmenų, jeigu jų nėra. Taip, tai... Jokios laisvės tada nėra, yra tik tai pasakos apie laisvę, mitai ir represijos ir pasiremiant laisvės sampratą. Tai čia vienareikšmiškai jinai tą labai gerai suprato, labai gerai eksplikavo, aiškino ir toj pozicijoje visada buvo. Tai čia be jokios abejonės. Kita vertus, jinai man yra pavyzdys dar vieno dalyko, tai yra nepaprastai atsakingai vartojo žodžius. Jeigu jinai vartodavo žodžius, tie žodžiai jai turėdavo reikšmę. Šiandien mes dėja ir viešoje erdvėje matom daugybę beprasmio kalbėjimo, gal jis turi prasmę kažkokią, kažką nutildyti, kažką, bet na, jis pats savaime yra beprasmės, jis turi daug tuščių žodžių. Jos išsakymuose ir privačiai, ir kažkaip viešoje erdvėje niekada nebuvo tuščių žodžių. Tie žodžiai turėjo reikšmę. Nes neprisimenu, mačiau internete tokią kažkokią laidą su profesorium Jokubaičiu ir man atrodo, jis teisingai pasakė. Sako, šiandien tie, kurie yra valdžioje, sakantys, kad yra konservatoriai ar liberalai, jie nėra nei liberalai, nei konservatoriai. Tai vadinasi, tie žodžiai nieko jiems nereiškia. Tai vat, aš manau, Nijolė Sadūnaitė, sesuo Nijolė Felicija pasirašytų po šituo. Jinai tikrai nekentė žodžių, kurie nieko nereiškia. Jinai iš tikrųjų turbūt išpildė tą maksimą, kurią išsakė kažkada amžinatilsį poetas Marcelijus Martinaitis. O žodį atsakysi kaip už daiktą. Jinai visada buvo tokia. Ir man atrodo atsakomybė už žodį taip pat yra dvasios laisvės pagrindas. Ir žmogaus laisvės. Nes jeigu jisai supranta, mažų mažiausia supranta, ką kalba, jis yra daugiau laisvas, negu tas, kuris sako net ir labai teisingas mintis, kažką kartodamas. Taip, nes tas, kuris supranta, ką kalba, jis būtent atsako už kiekvieną savo žodį, jis žino, ką jis konkrečiai sako, jis turi su tuo santykiu labai glaudų, tai jis niekada nesakys, kad žodžiai yra tam tikras tuščias skambėjimas. Ir sugebės užklaustas paaiškinti, ką turėjau minti, kodėl taip pasakėjau, ne kitaip. Ir netgi jaus tam tikrą azartą tai daryti, užuot pasipikti, nes kuo čia kabinėjasi. Taip, kaip daugelis. Taip. Beje, apie premiją, jas va, yra gavusi regis nepriklausomybės premiją, gal ir dar ne vieną. Ir tuo tarpu būtent neseniai Seime, kaip pasakojote, tai buvo net nutildyta išjungiant jai mikrofoną. Dar grybaus skaitės laikais, čia buvo laisvės premija, taip jau senokai. Taip, bet dabar yra gana keistas gandas. Po jos mirties taiga atsirado pasiūlymas apdovanoti Aleksandro Stulginskio žvaigždę ją ir Degutienę. Tada išteštas apgailestavimas, kad tas Sadūnaitės nespėjo, Degutienė, nežinau, gal apdovanojo atskirai, arba dar apdovanos ar neapdovanos, bet pats šitas bandymas sukabinti du tokius visiškai skirtingus, nieko bendro neturinčių žmonės, tarsi jie būtų vienodi, tarsi jie būtų lygiaverčiai. Už ką? Už, kaip sako, tos žvaigždės skyrimo komisijos pirmininkas, už šių iškilių asmenybių didžiulės pastangas ir nuopelnus. Sadūnaitė tikrai yra iškilė asmenybė, turinti nuopelnų įvairiausių ir pastangų, bet kokie iškilumai yra, atsiprašau, Irenos Degutienės. Na, aš turbūt dabar tikrai nespręsiu apie Degutienę. Buvusi Seimo pirmininkė, taip, tam tikra. Taip, buvo Seimo pirmininkė ir tebūnė. Konservatorių, kalbantį burną iš lapelių. Ir viskas, ir tai yra, tegul nenoriu teisti, aš kunigas ir galiausiai taip, aš Ireną truputį pažinojau, beje. Ir nereikia, nenoriu aš tą prasme į tą asmeniškumą eiti ir kažką sakyti apie ją, nei gero, nei blogo, tiesiog jinai buvo. Okei, tik tai taip, aš apie šitą sužinojau dar iki Nijolės mirties, kad šita žvaigždė, kaip ten yra skiriama, ją ir Degutienė, ir viena istorikė,
stebėjosi, sakydama, klausyk, sako, kas čia yra. Nu arba čia Degutienė neporoji, arba Sadūnaitė neporoji. Čia yra visiškai skirtingos asmenybės. Apie ką, kodėl? Skirtingos svorio kategorijos, Degutienė visada jau svarbias politinės pareigas, tiesiog tam tikras partinis žmogus, partinė, galima net pasakyti, torpeda, tas pramušėjas visų kitų konfliktų ir panašiai, nebuvo gana tokia agresyvi visose politinėse kalbėsenos, aišku, apie asmeniškumus, tai čia kalbos negali būti, aš juos asmeniškai nepažinojau ir asmeniškai man nerūpi, bet kaip tam tikras viešas veikėjas demonstravo savo laikyseną visiškai kažką priešingo negu Nijolė Sadūnaitė, kuri nėjo jokių politinių pareigų ir nebuvo jokios partijos stumdomas žmogus. Būtent Nijolė niekada nebuvo susijusi su jokių parlamentų. Nes, aš kaip suprantu, Stulginskio žvaigždė yra apie kažkokią, na, oficialią politinę veiklą, galbūt. Galbūt Degutienė ten turi kažką, už ką galima ją teikti, aš nesigilinsiu, bet prie ko čia Nijolė Sadūnaitė. Ir man yra, žinot, va, tiksingai, kai jinai mirė, ir kai aš pastebėjau žiniasklaidoje tą žinią, kad vis tik dabar netgi keistos žvaigždės nuostatus, kad būtų galima įteikti po mirties, jei šitą žvaigždė. Aš pagalvojau, kas čia vyksta, dėl ko, kodėl. Ir man tokios kažkokios turbūt negeros ir nepolitkorektiškos asociacijos. Aš pamenu, kai 1980 metais, tai labai seniai, man buvo 18, mirė Vladimiras Vysockis. Rusų aktorius, kompozitorius, poetas, dainininkas. Tikrai, nu, žymi persona. Jis, kaip ir, kaip čia pasakytis, tarsi oficialiai disidentas nebuvo. Tačiau saugumas jį persekiojo, trukdė vykdyti jo koncertus. Jo plokštelės buvo leidžiamos labai mažais tiražais arba išvis neleidžiamos. Leidimas tuokti su Marina Vladi, prancūzų kino ir estrados žvaigždė, buvo tik todėl, kad Marina Vladi buvo Prancūzijos komunistų partijos centro komiteto narė. Ir Prancūzijos tuometinis kompartijos vadas kreipėsi į Brežnevą, sakydamas, kad jeigu jūs neleisite, tai bus blogai, nes Marina Vladi išeis iš partijos. Ir tai buvo toks politinis susitarimas. Ir aišku, Vysockį pakentė tik dėl to. Pakentė. Jo gyvenimas buvo labai sudėtingas, jis ten turėjo daugybę silpnybių ir blogybių, kaip ten bebūtų. Poetas buvo genialus, buvo sovietinės tikrovės kritikas neprilygstamas. Niekada nenutilęs. Beje, va šiuo atžvilgiu labai panašus į Nijolę Sadūnaitę. Aš atsimenu vieną jo dainą, nu, kur ir žodžiai, aišku, jo, jisai sakė, kad eina gandai, čia lietuviškai išversiu, kad jisai išvažiavo ir jau niekada nebegrįš. Ir jis sako, nesijaudinkit, aš neišvažiavau. Nesidžiaukit ir neišvažiuosiu. Ir kai jis mirė, prasidėjo staiga nepaprastas jo šlovinimas. Leidžiamos knygos jo poezijos, plokštelės, vakarai apie atsiminimus, apie jį, nes jis jau nieko pasakyti negali. Miręs žmogus šitoj žemėj, taip aš tikiu, kad byloja iš aukštybių, bet čia jis negali nieko jau pasakyti. Tai aš galvoju, dabar tos žvaigždės įteikimas, Nijolė Sadūnaitė tikrai nežinojo apie šitą ketinimą įteikti žvaigždę, nors jau buvo nepaskirta, bet dabar pastanga įteikti ją ne po mirties, tai yra kažkas man primena šitą situaciją. Taip, bandymas tarsi pasišildyti mirusio iškilaus žmogaus šešėlį. Ir legalizuoti visą tai, kas vyksta. Oficialiai dabar tu premija skiriama už puoselėjimą parlamentarizmo, demokratijos ir valstybingumo idėjų. Šiandien kažkam paskirti tokią premiją už puoselėjimą dabartiniam kontekste valstybingumo idėjų. Tai mes iš karto suprasime, kad tai matyti žmogui, kuris labai labai pritarė mūsų vyriausybės veiklą ir panašiai. Sadūnaitė turbūt tokia nebuvo. Sadūnaitė niekada nepritarė konkrečios vyriausybės, konkrečiai veiklai. Apie valstybingumą taip, aš galiu pasakyti, kad jinai buvo už tą valstybę, kuri tarnautų žmonėms. Tai tas taip, tikrai.
Bet apie parlamentarizmą, na, čia toks keista formuluoti, jinai neturėjo jokio santykio su valstybės valdymu ir jai tai nelabai rūpėjo, jai rūpėjo tiesa. Tai čia keistas tas noras vis tiek tą žvaigždę įbrukti. Čia keista, aš visą nuopilnau už parlamentarizmo puoserėjimą. Tai niekada. Sunku suprasti, kokiam kontekste iš viso galima suformuluoti tokį titulą ar tokį apdovanojimą. Tai, nes tai kas čia kalba su kova prieš monarchiją ar ką nors, kad reikėtų būti aktualu parlamentarizmo puoselėjimas. Neturiu atsakymo, aš nežinau. Jo, keistai skamba pati premija ir pats tas negražiai atrodo noras ją įteikti tokiam žmogui kaip ji po mirties ir šalia prikabinant kažkokį kitą, taip, kuris nebuvo nei jo bendras, nei bendražygis, nei draugas. Turbūt jos pažįstamos nebuvo, tiesą sakant. Aš nežinau, bet manau, kad ne. Nu, ta prasme, taip tikrai, tai yra keisti dalykai. Ir visą savo laikysiną tiesiog visiškai kitoks. Taip. O gal kartais jį yra ką nors parašiusi, dar nepublikuotų, tarkime, gal yra koks nors jos galimas paskelbti, dar neskelbtas rašytinis palikimas, nežinote? Aš nežinau, aš, na, viliuosi, gal jinai buvo žmogus, kuri reflektavo ir savo būsenas, ir savo veiksmus, ir savo gyvenimą, tai, na, jeigu sesės kažką stalčiuose ras, tai aš labai linkėčiau, kad būtų paskelbta, bet aš to nežinau tikrai. Tai būtų gerai, jeigu kažkas tokio atsirastų. Tai be abejo. Įdomu, be abejo. Tikrai skelbtina. Ji tikrai iškilus įvairiausiam prasmėm žmogus ir vertas visokeriopos pagarbos ir šviesios atminties. Be abejo. Tas atminimas jos, aš tikiu, jis tik stiprės, nes jinai atliepia daugelio ieškančių tiesos patirtį. Ir demonstruoja savimi tiesiog pavyzdį, ką lygiuotis, kokiu žmogum galima būti. Be abejo. Kuris nenori prisitaikyti prie kažkokios konjunktūros, kuris ką nors darydamas daro, tiesiog veikiau klausdamas savęs, ar tai teisinga, ar aš nenusižengsiu savo ir tam, kuo tikiu, jeigu tai pasielgsiu, ne, gal aš kažką supykdysiu galingu, gal negausiu kokios premijos ar kokios šiltos vietos, kaip galvoja absoliučiai dauguma kitų. Ja, niekada jinai šito negali būti apkaltinta, net ir tų, kurie nesutinka su ja, negali būti apkaltinta, tikrai. Kai net ir priešai negali kažkuo apkaltinti, tai čia bene vienas didžiausių galimų komplimentų. Tikrai taip, tikrai. Nes net ir priešai, jie žmonės, jie negali meluoti taip, kad jau visiškai neliptų. Būtent. Na ką, tai tegul jūs atminimas vis labiau neblėsta ir tegul ilsisi ramybėje. Tai jis ilsi ramybėje. Iš tikrųjų, amen. Iki. Ačiū jums. Dievams.